Sveiki visi šį gražų ir šiltą pavasarį ir vėl žiūrintis Auto Plius naudoto automobilio apžvalgą. Gal jau kiek ir įkyrėjau, bet paminėsiu du dalykus. Jeigu turit automobilį, kurio apžvalgos mes vis dar nesam padarę, parašykit mums į marketing@autoplius.lt ir galbūt mes atvažiuosim ir jį nufilmuosim. Ir žinoma, antras, bet pirmas pagal svarbumą dalykas yra tas, kad subscribintumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelį esantį šalia. Kodėl? Kad girdėtumėt, kada išleisim kitą savo video. Opel Insignia turi kol kas tik dvi kartas. Pirmoji buvo pradėta gaminti 2008 metais ir gaminta iki 2017, o 2017 pasirodė ši, jau antroji modelio karta. Mūsų apžvelgiamas modelis turi automatinę greičių dėžę, 2 litrų dizelinį variklį ir žinoma priekinę varančiąją ašį. Antrosios kartos Insignia galėtumėte rasti su keletu skirtingų variklių. Pats silpniausias iš jų buvo 1,6 bei turėjo 108 arklio galias, o galingiausias buvo 2 litrų ir turėjo net 256 arklio galias. Kaip gaila bebūtų, antrasis variantas jau nebėra gaminamas. Visai nesenai pasirodė ir antrosios kartos modelio atnaujinimas. Jeigu domino tokio automobilio naujo įsigijimas, jų kainas galėtumėt rasti ir autoplius.lt naujų automobilių kataloge. Tai užeikit ir pasidarykit. Lyginant su pirmąja karta, antrosios kartos modelis pasikeitė labai labai stipriai. Priekyje pasikeitė praktiškai viskas, nuo lempų iki buferio formos, grotelės įgavo visiškai kitą formą, atsirado kitokį šiek tiek apdailas ir apskritai visas priekis tiesiog atjaunėjo. Man asmeniškai labai gražu. Antrosios kartos Opel Insignia galėtume atrasti su 2 skirtingų tipų kėbulais. Tai yra hatchbacko arba universalo. Universalas man asmeniškai atrodo tikrai gražiau ir, na, kas be ko praktiškiau. O daugiau žiūrint iš šono nieko išskirtinio, išskyrus 18 solių džentelmeniškus ratus ir šią chromo apdailos juostą, kuri gale netgi įauga į galinės lempas. Galas taip pat pasikeitė kaip diena ir naktis. Kaip madinga paskutiniuose naujausiuose modeliuose, žinoma, susiaurėjo galinės lempos. Ir manau, kad labai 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 geras sprendimas buvo nepadaryti jokių duslintuvų. Jeigu pasirinkimas buvo netikri arba jokie, visada geresnis sprendimas yra nedaryti jokių. Tiesa, kai kuriuose modeliuose netikrus feikinius duslintuvus vis dar rasite. Pirmas dalykas, ko mane labiausiai stebina šis automobilis atsisėdus į vidų, tai yra interjero kokybė. Ir nesvarbu, ką paliesčiau, ar porankį, ar durų apdailas, ar centrinė konsolė, viskas jaučiasi tikrai tvirtai surinkta. Ir jeigu, pavyzdžiui, Superb modelis tikrai laimi praktiškumu ir bagažinės dydžiu, tai čia interjeras tikrai gražesnis ir netoks nuobodus. Sėdynės šiame modelyje irgi patogios, maloniai prilaiko į šonų. Ir vieną gerą dalyką pasakysiu, turiu vieną pažįstamą, kuris būtent su antrosios kartos Insignia labai daug keliauja užmiestyje. Jis kaip man, kaip vieną iš didžiausių šito automobilio pliusų paminėjo tai, kad jam niekada neskauda nugaros. O manau, kad tai yra vienas didžiausių pliusų automobiliui, jeigu vairuotojas su jo važinėja labai daug. Dar kas man patinka, tai yra šita piloto vieta, kurioj ne tik viskas patogiai ir prieinamai išdėliota, bet dar ir suteikia šiek tiek jaukumo vairuotojui. Multimedija 7 colių dydžio, tai pačio dydžio tikrai užteks. Naujesniuose modeliuose netgi rasit Apple CarPlay ir Android Auto. Vizualizacijos, sakykime, tokios minimalistinės, bet išties gražios. Man patinka, kad ji veikia išties greit. O ir funkcijų savyje slepia pakankamai nemažai. Galim prisijungti telefoną, leisti muziką, galim kalbėti su laisvų rankų įranga, multimedijos pagalba galim netgi reguliuoti klimato kontrolę. Na ir aišku, turim navigaciją, kuri išties greit veikia ir lago jausmo tikrai nėra. Po multimedija dar turim keletą svarbiausių mygtukų, tai čia multimedijos valdymas, perjungimas dainų, įėjimas į pagrindinį meniu, antipraslydimo išjungimas, avarinių mygtukas, štai čia kiek žemiau 2 zonų klimato kontrolės valdymas, labai elementarus. Gaila, kad šiame automobilyje neturime sėdynių šildymo arba vėsinimo, tie mygtukai būtų štai čia. Nu, o prie bėgių per metėjo dar galima išjungti ir juostų palaikymą bei start-stop funkciją. Kaip įprasta, dar apžvelkim ir dėtuves. Tai turim po vieną solidaus dydžio dėtuvę durise. Turim vieną užsidarančią štai čia. Čia rasim mažą dėtuvėlę raktui ir 2 podelių laikiklius. Čia turim dar vieną pakankamai gilią dėtuvę užsidarančią. Porankis taip pat pakankamai gilus. Viduje turim dar vieną USB jungtį.
Viršuje turim dėtuvę akiniams, kuri man labai patinka. Ir aišku, kaip įprasta, turim daiktadėžę, kuri šį kartą yra, na, sąlyginai tokia vidutinio dydžio. Gale situacija tokia, kad jaučiuosi liktai sėdėčiau ekonominės klasės limuzinė. Nes mano galvai vietos sočiai, lygiai tiek pat ir mokojom, o sėdžiu už paties savęs ir dar esu atsislinkęs labai labai patogiai. Per vidurį turim transmisijos tunelį, per kurį perlipti sunku nebus, bet vidurinė sėdynė tikrai nėra patogi ir čia būtent ilgos kelionės važiuoti tikrai tikrai nenorėčiau. Toliau, turim porankį, lengvai atsidaro ir dar jame turim du puodelių laikiklius, tai čia viskas tvarkoja. Apačioje turim dvi USB jungtis, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, o galinis langas atsidaro iki pat galo. Šios Opel Insignia bagažinės talpa yra 560 litrų. Palyginimui, ji yra didesnė nei Ford Mondeo ar Mazda 6 universalų, tačiau žinoma pralaimi rinkos lyderiui Škoda Superb. Na, o pati bagažinė, taip, čia neturim jokio kampo, tai kelt sunku krovinių bus išties paprasta. Šonuose turim kabliukų pirkinių krepšeliam, turim 12 voltų jungti, jeigu norėtumėt pasijungti siurbliuką ir išsisiurbti bagažinę. Na ir aišku, turim atsilenkiančias sėdynės. Sėdynės atsilenkia labai įdomi. Galima atsilenkti vidurinę sėdynę, jeigu vežatės tiesiog ilgą krovinį, kurį reikia šiek tiek patogiau sutalpinti. Tačiau jeigu reikės įkrauti didesnį, automatiškai vos mygtuko paspaudimu galima atsilenkti ir šoninės sėdynės, tai bus dar patogiau. Na o štai čia turim dvigubą dugną, po kuriuo galėtume laisvai įsidėti planšetinį kompiuterį. Na, o apie techninę šio automobilio savybės mes kaip visuomet paklausėme R2L serviso. Automobilio pakaba paprasta ir patikima. Automatinė greičių dėžė dažniausiai iki 200 tūkstančių km ridos gedimų neturi. Dėl drėgmės kartais oksiduojasi elektros laidų antgaliai, dingsta kontaktas arba esant nepatikimam kontaktui pradeda kaisti, o kartais ir perdega saugiklių dėžutės. Kartais atsileidžia variklio karterio dugninės varžtai ir pradeda tekėti tepalas. Išvažiavus į kelią, pirmas dalykas, ką noriu paminėti, yra komfortas. Tai šiame automobilyje jis yra iš tikrųjų puikus, tiek su kelio nelygumais, tiek su duobėm, tiek su įvairiausiais kalniukais automobilis susitvarko tikrai puikiai, bet pagrindinė jo esencija atsiskleidžia važiuojant užmiestyje prie didelių greičių, tokių kaip, sakykime, 130 km per valandą autostradoje. Tada automobilis tiesiog pradeda plaukti, atsiranda, na, pasakysiu angliškai, toks krūzinimo jausmas, kada tu tiesiog gali maloniai įveikinėti 200 km iš taško A į tašką B. Jeigu užsimanysit su tokiu automobiliu truputėlį paišdykauti ir vieną ar kitą posūkį įvažiuoti šiek tiek staigiau, tai tą padaryti pavyks, bet nebus nieko ypatingai linksmo ir nebus kažkokios tai didelės kibirkšties, nes iš esmės automobilis skirtas nelakstyti, o tiesiog važiuoti komfortiškai. Garso izoliacija automobilyje yra puiki. Važiuojant didesniais greičiais, salone vyrauja tyla. Aišku, nesakau, čia yra vietos tikrai kur tobulėti, bet iš esmės automobilis tylus, nesigirdi nei variklio, nei padangų užimo ir mes patys galim susikalbėti labai lengvai važiuodami. Kalbant apie greičių dėžę, tai važiuojant tiesiu keliu, stabdant ar šiek tiek švelniai gazuojant, jį veikia iš tikrųjų puikiai ir priekaištų neturiu, bet jeigu norėtumėt staigiai sustartuoti, kaip pavyzdžiui būna tokia situacija, kada norite važiuoti į žiedą, matot, kad artėja automobilis, tada yra tarpas ir už jo šiek tiek toliau kitas automobilis ir jums reikia staigiai važiuoti į žiedą. Tai šitoj vietoj su šita dėžė reiks šiek tiek pasiskaičiuoti, nes startuojant, na, yra toks tiesiog lago momentas. Matomumas tikrai geras, langai dideli, matau visur puikiai tiek per veidrodėlius šoninius, tiek per galinio vaizdo veidrodėlį, tai viskas važiuojant yra tvarkoj. Bet parkuojantis gali kilti problemų. Sėdėsena pakankamai žema, priekinis stiklas ilgas, todėl kapoto pabaigos beveik nesimato. Tai statantis priekiu gali kilti šiokių tokių niuansų. O per galinį langą žiūrint, bagažinė atrodo labai labai toli. Tai manau, kad be galinių parkavimo daviklių tokio automobilio net nepirkčiau, nes paskui kiltų labai labai didelis diskomfortas važiuojant kiekvieną dieną ir parkuojantis. Nu, variklis, kuris yra sumontuotas šitoje Insignijoje, man atrodo, turbūt vienas racionaliausių pasirinkimų. Tai yra 2 litrų, kaip minėjau, dizelinis variklis su 170 arklio galių. Tai vienas dalykas, jam tikrai užtenka galios, tiek staigiau startuoti mieste, tiek kažką apsilenkti užmiestyje.
O antras geras dalykas yra tai, kad automobilis turi pakankamai geras sąnaudas ir važiuodamas su visu Vilniaus eismu aš turiu beveik 8 litrų 100 km sąnaudas, kur, na, tokio sunkumo ir tokio dydžio automobiliui pykti tikrai, tikrai negalima. Opel Insignia šiek tiek keistas automobilis, bet pagrindinis keistumas turbūt yra tame, kad lipant į Opel ženkliuką turintį automobilį tokio komforto ir tokios prabangos tikrai nesitikėtum. Tačiau šį kartą inžinieriai iš tiesų pasistengė. Be kita ko, šis automobilis dar ir puikiai išlaiko vertę. Bičiuliai, šiandien tiek darbingos savaitės, būtinai užmeskit laiką, jeigu patiko video ir susimatom jau visai greitai.